gyvenime. Visko bus dar ši čia. Per lietų būna tokia dainelė. Radio stotį per lietų, ne per kadalyje. Rodo? Taip. Gerai. Mylimieji, mano vardas Algimantas. Esu gyvojoje šventovėje, turinčioje rojaus trejybės aš esu, tai yra kūrėjo vardą. Vienintelė pasaulyje gyvoji šventovė, nes joje nėra ritualų. Mano vardas Algimantas, sakiau? Jums, kurie žiūrite YouTube, mažai yra tokių. O visi kiti mane pažįsta, nes čia vyksta pamaldos, gyvosios pamaldos, be ritualų. Tarp kitko, šią savaitę kelis kartus susirašinėjau su viena moterim, aktyvė labai. Jinai visą laiką mane kreipė į tokį kelią, kuriuo nedėra eiti. Dabar parašė didžiulį laišką, kaip reikia pamaldas vesti, kad jos būtų gyvesnės. Sako, jūs tenai, kada garbinat kūrėją, sako, aš paklausiau keletą įrašų svetainėje. Tai kol vienas garbina, kiti tyli ir aišku galvoja, ai, kaip gražiai pasakė, ir man reikėtų ten prisiminti, kitą kartą gal aš pasakysiu. Arba galvoja, ką darys namuose, kai baigsis pamaldos. Žodžiu, klajoja mintis. O reikia, garbinant kūrėją, visiems tylėti. Visiems tylėti. Ir tada visi jie galės garbinti, kaip norės. Tyliai. O kada bus malda jau, tai tada irgi visi tyli, o kada tu sakai savo nuostabius maldos žodžius, kiti atsako, meldžiame choru, meldžiame. Tai štai, aš dėl to ir sakau, kad mane vis laik kreipia iš to kelio, kad aš jį parašiau, sakau, tu viską vertini intelektualiai, tu nejauti dvasios. Ir sakau, kas iš to, jeigu aš tau oponuosiu dabar, ką tu parašiai, vis tiek tu nesuprasi, tai aš nematau reikalo net eikvoti energiją ir tau kažką aiškinti. Sakau, atvažiuok į šventovę, atvažiuok, patirsi, kas yra gyvosios pamaldos. Tai parašė atsakymą vakar. Sako, rašo. Aš maždaug taip ir tikėjausi, kad tai bus atsakyta man. Nu, jie ten daug ką parašė, paskui aš paskaitysiu. Ir sako, šventovę negaliu važiuoti, nes nežinau kelio iš geležinkelio stoties, kaip eiti Kaune. Jeigu būtų Vilniuje, tada ateičiau. Tai štai, čia tam tikra įžanga arba kontekstas. Aš norėčiau tą patį galbūt atsakymą pateikti visiems. Tai kas yra ta gyvoji komunija? Kas yra ta tyla? Kaip ji parašė, štai ir viena knyga vadinasi gyvoji tyla. Tai ir yra toji malda gyvoji tyloje. O kiekvienas, kada meldžiasi, jis ir turi melstis tyliai, kad tik tai kūrėjas žinotų, apie ką jisai savo tyloje meldžia. Kristus taip pat mokė melstis tyloje, asmeniškai, užsidarius. Taip, gali būti, kada jūs meldžiatės asmeniškai, taip.
Melskitės, kadangi jūsgi meldžiatės įvairiose vietose ir ten žmonės galbūt visiškai nepritarė jūsų maldai, nepritarė jūsų gyvajam keliui, tai kam ten reikia, kad iškiltų jūsų maldų, asmeninių maldų žodžiai ir juos suerzintų? Aišku, nereikia. Bet čia yra gyvoji šventovė. Čia mes ateinam gyvą patirti ryšį su kuriai. Ta gyva bendravimą, ta gyva komunija. Mes ateinam kaip jau dabar save laikantis kurėjo vaikais, kurėjo sūnumis ir dukromis. Mes ateinam į savąją energinių virpesių aplinką. Ir tuo labiau mes žinom savo įlikimą. Pasiekt rojų. Susiliet su pačiu kurėju. Ir garbint kurėją betarpiškoje, kurėjo akivaizdoje rojuje. Mūsų yra likimas jau patiriamas pradinėme etape, patiriamas atsiverimu. Mes ateinam tarsi į šventovę kaip į savo namus dvasioje. Mes jaučiamės kaip dvasiniai broliai ir sesės, būtent kada panyrame į tą maldą ir kada mes ne apie kokius nors kitus mastome tikslus arba siekius arba planus, bet kada panyrame į gyvą energinių virpesių komuniją, atsiveria virš sąmonė. Ir štai joje eina mūsų energiniai virpesiai. Mums ir iš kurėjo, ir mūsų žodžių, energinių virpesių visas rautas į kurėją. Per virš sąmonę. Tai mirtingajam suteiktas bendravimo kanalas. Bet kada mes ištariame žodžius, tai yra mūsų būsenos išraiška. Bet mes ištariame kurėjo vardą. Ištariame savo, kaip kurėjo sūnaus ar dukros statusą garsiniu žodžiu. Mes išgirstame savo balsą. Išgirst savo balsą tariantį kurėją pirmą kartą yra iššūkis. Išgirsti savo balsą tariantį kurėją ir savo dvasinį statusą kolektyve dar didesnis iššūkis, negu individualiai tą garsiai išsakyti. O juk mes einame gyvuoju keliu kaip pirminė karta, neturinti prieš save ėjusi jų. Tai mes esam tie dvasiniai mokytojai, kurie kitiems pateiks paaiškinimus ir net pamokys tai, kaip reikia melstis. Ar gali nebilys mokyti kalbos? Jeigu jis kolektyvinėje maldoje tylėsite visą laiką, tai jūs būsite nebiliai. Taip, energiniai virpesiai pasklis, bet jūs, kaip jinai man parašė, jūs dabar esat chaose, kada garbinate. Nes kiekvienas, sakau, kaip prieš tai sakiau, galvoja apie savo. Nėra vienovės. Intelektualiai mąstant, jai tai atrodo. Bet kada jau yra dvasinis atsivėręs asmenybės protas, jau yra būtent to, kuris ištaria savo garsu garbinimo ar maldos žodžius, visų kitų taip pat asmenybių vektorius susilieja su tuo, kuris pagarsina gyvąją maldą. Ir tas vektorius yra to, kuris tuo metu yra kaip
maldos vadovas. Paskiau kitas išsako savoje maldą, tai yra jau kitus pakviečia kaip dvasinis vadovas tos maldos akimirką. Sustiprinti jo maldą. Juk mes turim ir mūsų dvasinių brolių ir sesių, kurie nėra mums matomi ir kurie dalyvauja mūsų ir garbinimo, ir prašymo maldos komunijoje, gyvojoje komunijoje. Ir aš jums visą laiką maldoje taip pat sakau, jūs galite pasimelsti už tuos ir dėl tų. Ir pasakau, jeigu melsitės balsiai, tą maldą mes sustiprinsime. Ir tie, kurie taip pat nematomi, sustiprins. Nes negali jie įsiterpti į jūsų vidų, į jūsų mintis, kad sustiprintų jūsų maldą, nepažeisdami jūsų laisvos valios. Jūs galite suteikti, pavyzdžiui, taip, įvairioms asmenybėms, taip, aš leidžiu tau įsiterpti į mano mintis, bet jūs tada turite išreikšti tą valios sprendimą, kad galėtų jums sustiprinti asmeninę maldą, kuri bus tyliai išsakoma. Bet tai jūsų neišmokys girdėti savo balsą, tarinti kurėjo vardą arba tarinti maldą. O kaip jūs tada mokysit kitus? Nesgi jie nežino, kaip melstis. Arba apskritai, kas yra garbinimas. Juk iki šventovės, taigi niekas nežinojo, kas yra garbinimas. Taip, Urantijos knygoje parašyta, kai nieko neprašai. Bet kaip liejasi tie žodžiai? Tai yra tiesiog pamaloninimas, kaip medus, kaip nektaras, kada atsiveria vis daugiau ir daugiau urantų. Ir kada jis sako, o kas bus, kai bus 80-100, tai kada jie užbaigs? Tai čia esmė, kada vedamos pamaldos, tai ir bus taip, kad atitinkamas, sakykime, vadovas ir pasakys, užtenka. Ir toliau užbaigsta tą garbinimo dalį. Juk ir rojuje, kada yra milijardai asmenybių, kurie šventojoje vietovėje garbina kurėją. Ir kurėjai išreiškia energinių bangavimų, užtenka jau. Mes esame pripildyti jūsų dvasios išraiškos. Jau nebereikia daugiau. Tai tas pats ir čia, gyvoji šventovė. Tegu bus milijonai. Bet laiko atžvilgiu visiškai nieko nebus ilgesnės pamaldos, negu jos vyksta ir šiandien. Tam ir yra vadovas, kuris ir pareguliuoja dvasioje tą pabaigą. Taip, kad dėl to nereikia sukt galvos. Bet juk jūs puikiausiai žinot, kad evoliucija įgyvendinama patyrimu, veiksmu. Reiškia ir mes, kaip dvasiniai mokytojai, turim sukauptą patyrimą, kaip mes vis ryštingiau, drąsiau ir laisviau išreiškiam ir tas maldos, prašymų maldos, mintis, paversta žodžiu, ir garbinimą, kurėjo garbinimą. Todėl, kada sakoma, kad tik tai asmeniškas gyvas ryšys turi būti su kurėju kiekvieno individualiai, tyloje, taip, jeigu jūs esate vienas,
ir dar nežinia kokioje aplinkoje, bet kada ateinate čia, į savo namus, į šventovę, jūs turite kaip tik pasijausti kaip dvasiniai broliai ir sesės tarpusavyje. Ir niekam ir nekyla minties kažką ten analizuoti, nėra kada, tu tiesiog esi gyvuose virpesiuose. Ir šios dienos patyrimas, kada vyko garbinimas, aš panirau į tą energinį lauką. O Kotryna priejusi mane tampo už rankojų. Ir aš dar nereaguoju, aš esu tame energinių virpesių vandeninė, paninės, giliai. Vis tiek mane tampo, aš galvoju, kas čia vyksta su. Ar čia realiai taip? Aš atsimerkiu, Kotryna atnešė man va padovanotą. Ačiū, parašyta čia, va dabar ką lipdė jinai. Ir va tie raus trybės ir aš esu ta emblema. Tai va, tai ne iš kart sureaguoji, kada tu panyri tuos virpesius, nėra ir minties, kad analizuoti, vertinti tuos virpesius, bet yra kitas niuansas, kuris iš tikrųjų yra labai svarbus. Tie žodžiai, kurie sklinda virpesiais ir pasiekia būtent širdį, jie pakilėja kiekvieną iš mūsų. Pakilėja, sustiprina, nes atitinka energinių virpesių dažnis. Jis jau yra sumoduliuotas į tą bendrą harmoniją, kaip chorasgi. Tai kiekvienas gali nudainuoti pagal savo ir tonaciją, ir asmeninę emociją. Tai dirigentas ir suveda visą tai, kad būtų vientisas choras. Vieno charakteris vienoks, kito kitoks. Tai choro vadovas, jis ir turi kaip dirigentas į harmoniją suvesti. Aš vakar žiūrėjau per YouTube vieną įdomų personažą, baltarusį. Jis puikus dainininkas. Ir vadinasi Pajuščių taksist. Dainuojantis taksistas. Jis Minske važinėja. Ir jisai vežioja nemokamai, kur reikia nuvežti, ir dainuoja. Tuo pačiu nustebindamas savo keleives. Labai dažnai dainuoja savo kūrybos dainas ir muzika ir žodžiai. Ir štai ta mergina, kurią vežė, ji buvo tiesiog šokiruota. Kaip taksistas šitaip dainuoja? Kadangi aš jau žiūriu jį gal antri metai, ir tos dainos tekstai tokie gilus būna dažnai. Ir jis su tokiu jausmu sugeba dainuoti, vairuodamas. Čia yra, atrodo, nesuderinimi dalykai. Bet su apvaizda jis tą daro. Ir žodžiai tokie buvo, kad man pradėjo tekėti ašaros. Reiškia, tas virpesių diapazonas buvo viduje mano toks, kad tie žodžiai veikia taip, kad ištryško ašaros. Ta panelė buvo šokiruota, bet jinai kvatoja. Jei kitokia emocija yra, intelekto lygių, mano yra dvasios lygių, širdies lygių. Jei nuostabos lygių, man vidaus lygių. Tai štai, kada jūs taip pat garsiai meldžiatės, taip pat man sukelia vidinius jausmus ir dažnai ašaros taip pat pasirodo mano akise, tik jūs jau negalite pamatyti, nes jūs irgi užsimerkite. Bet viduje yra
tas drėgmės pojūtis. Tai štai, mano toks atsakymas, tai mielai mūsų dvasiniai sesiai, turi būti ir mūsų balsiai ištariama ir asmeninė prašymų malda, kadagi ir Jėzus, kada išventino apaštalus, jisgi meldėsi, prašydamas, kad tėvė, vesk šituos tavuosius vaikus, kurie yra tokie silpni. Tėvė, globok juos, stiprink juos. Jis meldė jiems klupant. Tai ir buvo kolektyvinė malda. Ir mes meldžiamės, kiek mes meldžiamės dėl savęs, tai mes išminties meldžiam, gilesnio įtikėjimo. Tai reikia, kad kuo garsiau tai būtų išsakoma, kuo balsiau. Mes prašom išminties daugiau, įžvalgos daugiau. O taip taigi mūsų malda už kitus, vardan kitų. Bet tai yra mūsų patyrimas ir tuo pačiu mūsų mokymasis. Juk iki šventovės mes patys nemokėjom melstis. Tai jeigu aš būčiau atėjęs irgi, sakęs, dabar štai yra jau pamaldos, susėdam ir tylim. Tai iš kur mes būtume išmokę melstis? Mes taip ir bijotame savo balsų. Adolfina buvo nuo pat pirmųjų pamaldų, jau 20 metų. Tai ėjo ne vieneri metai, kai aš vienas meldžiausi. Nebuvo garsiai ištariama nė žodžių. Bet atėjo akimirka, kada vidus tiesiog su ta meilės gale iškurėjo, pavirto į žodžius. Pavirto. Ir štai tada stiprėjimas prasideda. Stiprėjimas ir maldos gale. Todėl, mano mylimieji, jūs turite išmintį, jūs turite gyvą ryšį su kurėju. Tai turi būti atitinkamom aplinkybėm ir tyli malda. Ir yra kitos aplinkybės, kur jūs galite išsilieti. Tai yra ir jūsų stiprėjimo, ir jūsų gyvo ryšio su kurėju išraiška. Balsiai taip pat ištariant ir garbinimą, ir prašymo maldą. Ir visa tai yra visumos gerovė. Tai neprieštarauja kurėjo valiai. Nes jeigu tai prieštarautų, nebūtų gyvosios šventovės. Amen.